Šiandien ugnegesiai gelbėtojai bei greitosios pagalbos medikai skubėjo į Justinavos sodus, Sodininkų gatvę. Pranešta, kad dega medinis gyvenamasis namelis. Jame yra senyvo amžiaus žmogus. Atvykus pirmiesiems ugnegesiams, pastatas jau degė atvira liepsna. Ugnegesiai ėmė tramdyti liepsnas, ardyti stogą, sienų konstrukcijas. Į lauką metė viduje degusius ir smilkusius daiktus. Name buvo vienas žmogus. Jį nedelsiant apžiūrėjo atskubėję medikai. 82 metų senolių rimtesnių sveikatos sutrikimų nenustatyta. Vyras labai pergyveno, kad jį gali barti žmona. Tai padėjavo, kad reikės nemažai investicijų sudegusiai bei sulietai namelio dalį atstatyti. Jis pasakojo, kad šiame namelyje vasarą leidžia su žmona, tačiau ši šiuo metu yra išvykusi. Daugiau asmenų namelyje nebuvo. Pirminiais duomenimis gaisras kilo tuomet, kai garbaus amžiaus žmogus ardė namelio grindis, o po to nusprendė išardytas lentas sudeginti. Man išlužo grindis, aš jas išlaužiau ir deginau židinį. Paskui einu į sandėliuką, žiūriu dūmai. Ir kai dūmai, aš iš karto išėjau iš kitos pusės namelio, žiūrėjau, ugnis yra. Ir pradėjau pats gesinti. O kas gaisrinė iškvietė, pats iškvietė? Aš iškvičiau, taip. O ar žiūrėjo medikai ir viskas pačiam gerai? Medikai žiūrėjo, viskas normaliai. Senolis dar pasakojo, kad sunerimusios kaimynės varė į lauk, kad šis neuždustų, tačiau šis, kaip įmanydamas, stengiasi išgelbėti savo turtą.